Per vasaros atostogas Lietuvoje pirmą kartą rengiamas kultūrinis edukacinis projektas Kino busas. Gegužės birželio mėnesiais vaikams ir jaunimui jų gyvenamoje vietoje rodomi lietuviški ir užsienio filmai. Kino busas startavo Skalvijos kino centre. Vilniuje jau keletą metų vyksta tarptautinis vaikų ir jaunimo kino festivalis. Pats Skalvijoje vyksta daugybė kino edukacijos užsiėmimų. Bet Lietuvos kituose miestuose ir miesteliuose iš tiesų kino vaikams ir jaunimui nėra rodoma ir nevyksta jokie kino edukacijos užsiėmimai. Todėl pamatė, kad yra didžiulis poreikis net ir Vilniuje, kur renginių vaikams ir jaunimui yra tikrai nemažai. Nusprendėme, kad ir mažesniuose miestuose gyvenantys vaikai turi turėti galimybę pamatyti tą kiną dienos metu vaikams, nuo 7-11 metų amžiaus. Bus parodytas trumpo metro filmas, tada medijų edukacijos užsiėmimas ir pilno metro filmas. Vakare vyks seansai jaunimui, maždaug nuo 12 iki 18 metų. Vakariniai seansai pagal galimybę bus rodomi atviroje erdvėje, miestelio aikštėje, prie kultūros namų. Bet jeigu blogas oras, tai kelsimės į vidų. Kino busas tai autobusiukas ir jo komanda su būtiniausia kino technika, projektoriumi, garso įranga, ekranu. Moksleiviai turės galimybę ne tik pasižiūrėti filmą, bet ir susipažinti su kino menu, jo istorija, gamybos procesu. Atrodo, šitas projektas naujas Lietuvoje ir nematytas, negirdėtas, bet iš tikrųjų kažkas panašaus yra vykę Smetonos laikais, kai važiuodavo po miestelius, miestus ir rodydavo klojimuose ant paklodės filmus. Tai čia yra kažkas panašaus tokia irgi. Ir mūsų netgi autobusiuko logotipas yra panašus į retrovą, senovišką autobusiuką. Tai va, mes taip žadom važinėtis ir rodyti po kelis filmus kiekvienoj vietoj, kai kur net ir keturis filmus. Panašus projektas daugelį metų vyksta Estijoje. Ir mes pradėjo organizuoti šį projektą, atradome, kad Estai daro kažką panašaus, tiesiog daug seniau. Pas jas labai išvystytas yra projektas ir mūsų tikslas iš tiesų yra, kad mūsų projektas pasiektų tokį pat lygį ir tokį pat mastą. Aukštos meninės kokybės nekomerciniai filmai bus parodyti 27 Lietuvos miestuose ir miesteliuose nemokamai. Tikimasi, kad kinas vaikams bus ne tik pramoga, bet ir vertinga patirtis. Didelė maža mergaitė.